Labas visiems, aš esu Kamilė, psichologijos magistro studentė ir šitas video bus apie tai, kokie yra psichologų tipai, kokių sričių psichologai suruošia Lietuvos universitetai. Tų sričių yra kelios ir paakcentuoju, kad kalbu ne apie psichoterapijos rūšis ir tipus, bet apie psichologijos sritis. Tai jeigu kartais nelabai žinote, kuom skiriasi psichoterapeutas ir psichologas, tai turiu video apie tai, galite pasižiūrėti. Na ir kur gali dirbti psichologai, kokiose sritise, tai ir aptarsiu. Gal kažkas domitės psichologijos studijom, galbūt kažkas renkatės psichologai ir norite sužinoti daugiau apie juos, tai šitas video jums. Ir aišku, disclaimeris, tai ką pasakosiu yra taip, kaip aš suprantu šitus dalykus. Apie vienus turiu daugiau žinių, apie kitus mažiau, tai turėkit tą omeny, kad aš labai bendrai apibūdinsiu šitus dalykus. Tai, kiek aš suskaičiuoju, yra 5 psichologijos sritis Lietuvoje, čia aš apie Lietuvą aišku kalbu, ir viena iš tų sričių yra teisės psichologija, tai teisės psichologai dirba teisėsaugos sistemoje ir čia reikia gerai išmanyti teisinius dalykus. Apskritai šitos srities psichologai turi turėti tokį tvirtesnį stuburą, gebėti atlaikyti savo poziciją. Jie dirba su įvairiom bylom, tai gali būti nusikaltimų bylos, skirybų bylos, kaip pavyzdžiui, reikia nuspręsti, su kuom geriau skiriantis tėvams vaikui likti. Daro psichologinį įvertinimą tiek nusikaltelių, tiek nusikaltimo aukų, atlieka psichologinę ekspertizę ir gali konsultuoti nusikaltimo aukas, pareigūnus ir panašiai. Nu tai čia tokie rimti dalykai. Šiaip labai įdomi sritis ir kiek girdėjau, teisės psichologų poreikis tik didėja. Tada yra organizacinė psichologija arba verslo psichologija. Tai organizaciniai psichologai dirba įvairiose organizacijose, įmonėse ir jų toksai pirminis tikslas yra tos organizacijos darbuotojų gerovė. Aš kaip suprantu, tai organizaciniai psichologai dirba dažniausiai HR'e, su personalo atranka ir panašiai. Tai iš tikrųjų, norint tai daryti, net nebūtina baigti magistro. Įmonės tikrai labai mielai priima ir bakalauro baigusius psichologus. Iš mano bakalauro tikrai daug kursiokų įsidarbino HR'e. Tai nežinau, tas magistras atrodo net nėra toksai būtinas. Gal, jeigu labai domina tas rytis ir labai norisi joje gilinti žinias ir tobulėti, tai gal ir galima studijuoti dar magistrą. Bet šiaip jo, šitas rytis išsiskiria tuom, kad į ją galima eiti jau po bakalauro. Į visas kitas rytis reikia būtinai turėti dar ir magistrą tos ryties. Iš visų sričių organizacinė psichologija mane mažiausiai asmeniškai traukia. Man jinai atrodo tokia daugiausiai nutolusi nuo tos psichologijos, kaip mes ją suprantam. Kaip suprantu, organizaciniai psichologai dirbdami organizacijose, įmonėse, versluose, kaip ir nebesivadina psichologais, tokio kaip titulo nėra, jie tada vadinasi atrankos specialistai, žmogiškųjų išteklių specialistai ir panašiai. Ir nors organizacinių psichologų tikslas yra kaip ir darbuotojų gerovė, bet realybėje tas tikslas, man atrodo, pasidaro labiau organizacijos sėkmingumas, tai man asmeniškai čia truputį prasilenkinėja jau su psichologija ir dėl to šitas rytis mane turbūt mažiausiai ir traukia. Bet sakau, čia tik mano įsivaizdavimas, čia tik mano nuomonė, galbūt yra visai kitaip, aš tokį vaizdą esu susidarius. Kitas rytis yra vaiko psichologija arba edukacinė ir vaiko psichologija. Tai jos objektas yra vaikai ir dažniausiai edukaciniai psichologai dirba švietimo įstaigose, ugdymo įstaigose, karjeros orientavimo agentūrose ir bet kur reikia vaikų būtent konsultavimo. Šiaip, jeigu nebūčiau įstojusi į sveikatos psichologiją, tai kitas mano pasirinkimas būtų būtent edukacinė ir vaiko psichologija. Nežinau, man šitas rytis atrodo labai įdomi ir labai svarbi, bet jaučiu ir labai sunki, nes vaiką ir paauglį suprasti ir rasti bendrą kalbą tikrai yra iššūkis ir dar tuo labiau reikia bendrauti ir bendradarbiauti su jų tėveliais. Tai realiai darbas su vaikais ir su jų tėvais ir su mokytojais. Toliau turim sveikatos psichologiją, tai ką aš studijuoju dabar. Sveikatos psichologai dirba sveikatos paslaugas teikiančiose įmonėse, tiek valstybinėse, tiek privačiose. Tai gali būti poliklinikos, ligoninės, reabilitacijos centrai ir panašiai. Ir jų klientai yra tie žmonės, kurie pirmiausia kreipiasi dėl sveikatos problemų, dėl kažkokių fizinių nusiskundimų. Dažnai tai yra žmonės, kurie patiria besitęsiančius skausmus, lėtinius skausmus. Tas yra tikrai ir psichologiškai sunku. Tada turim klinikinę psichologiją. Tai klinikiniai psichologai tikrai galėtų apsiimti ir sveikatos psichologų darbą. Tik jų sritis yra dar platesnė ir apima jau ir pačius sunkiausius psichikos sutrikimus ir gali dirbti įvairiose sveikatos paslaugos teikiančiose įstaigose, tame tarpe ir psichiatrinėse ligoninėse. Tai čia tikrai tokia įdomiausia turbūt sritis, bent jau man, nes dirbama su psichopatologija, tai reiškia su sunkiais psichikos sutrikimais, kaip pavyzdžiui, šizofrenija, sunki depresija ar
ir panašiai. Nu, bet aišku, ir labai sunkis rytis. Tai va, dar yra toksai dalykas kaip medicinos psichologas. Tai medicinos psichologas yra ne kas kita kaip klinikinis psichologas arba sveikatos psichologas, kuris dirba licenciją turinčią sveikatos priežiūros įstaigoje ir turi pats licenciją. Tai medicinos psichologija nėra dar kažkokia atskiras rytis, tai tiesiog kitas pavadinimas sveikatos ir klinikiniams psichologams, kurie dirba tam tikroje vietoje. Tai pavyzdžiui, privačiai, individualiai dirbantis klinikinis psichologas negalėtų vadintis medicinos psichologu. Tą pamatysite tik sveikatos priežiūros įstaigose. Aišku, visų sričių psichologai galėtų dirbti privačiai, individualiai ir turbūt teikti įvairias paslaugas, persidengiančias ir su kitoms sritim, nes iš tikrųjų visų sričių psichologai mokosi tų pačių konsultavimo įgūdžių. Galbūt jei trūksta kokių žinių, jie gali pasibaigti papildomus mokymus. Tai aišku, ta viena sritis taip žiauriai nepriboja jų. Bet jo, norint būti medicinos psichologu, dirbti sveikatos priežiūros įstaigoje, nežinau, ligoninėje, poliklinikoje, dar kažkur, reikia jau būtinai turėti klinikinės psichologijos magistrą arba sveikatos psichologijos magistrą. Tai va, tai tokie dalykai, tokie reikalai. Pabandžiau trumpai ir aiškiai papasakoti, kokie yra psichologų tipai arba kokios yra jūsų sritis. Parašykit komentaruose, jeigu sužinojot kažką naujo, tikiuosi, kad sužinojot kažką naujo. Taip pat pasubscribinkit, jeigu norit ir daugiau tokių video iš manęs. Ir mes pasimatysime kitame video labai greitai. Até!